Sustojom degaliniai. Didelė degalinė su aikštele. Tai vat prasideda kelionės namo, miegojimai mašinytėj. Nuslausim iki kokių 2:30 ir Vėl toliau. faktiškai iki Slovakijos liko 2 valandos kelio. Nu, per Slovakiją, per Lenkiją. Susivėlė iš mašinų. Labas rytas. Dar valandą prasitęsė miegoti. Sakėm, kelsimės 2:30, bet lietus pradėjo lyti, ant miego traukė karštą. Tai dabar yra 3:30 ryto, nusipirkom kavytės ir atsigerėm ir minam toliau. Sustatėm iki namų, rodo 16 valandų. Tai jau kai kvepia namais, tai jau norim lėkti, pasiskaičiam, turėtumėm šį vakarą apie 8 valandą jau būti namučiuose. Tai žiūrėsim. Susistačius navigaciją rodo 3 kelius. Žiūrėjom, šitas kelias yra geriausias. Veda per Čiznę. Tai vat, Vengrija, Slovakija ir iki namučių. Lyja, žaibuoja. Ir važiuojam. Labas rytas, Šturmane. Labas rytas visiems. Laukia ilgas ir gražus kelias, 1300 keliai. Bet mes budrus, mes pasiruošę. Jėga. Kas pasiruošę, kas ne? Oi. Da brangiau šičia. Eurą 5. Jav. Oho, pila. Iki Slovakijos. Oi, kaip pila. Nu va, po 6:13 minučių paliekam Vengriją. Važiavom ir nusprendėm aplankyti Gečo ežerą Slovakijoje. Gerai, nešauksiu. Toksai gražus ežeriukas. Biški parimoti, pabūti ir jums parodyti. Kaip rašo, jie yra nenatūralūs, iškastiniai. Kiekutė girdisi. Košicos mieste vat yra ir akvaparkas, jeigu kas norėsit nuvažiuoti. Mes nevažiuosim, mes važiuojam prie katedros. Atsargiai. Tai tu man makaliuoji su... O kokia matas? Čia likščiau dar kojos dreba, pipėts. Einam po senamiestį Košicas. Vyras dar biškį neatsigauna po šoko. Bet tai mašiniukas. Tai jau taip atsigavė, ne? Nu jau biškį. Bet jau tai per marytės kušę plauko, tai ABS veikia super. Liko gal praktiškai kiek 2 cm taip mašinų. Nepamatėm.
patinka. Ir Žaviuosi labai. Ir atsigavai po šoko. Tiesiog senamiestis. Ne, dar žardas suka biškį. Nu, žinai, kai 2 centimetrus sustoja nuo kitos mašinos svetimoje šalyje, ant greičio lėkęs, tai žinai, žardas pradeda sukti. Toks surūgęs dėdulis. Ko tu toks surūgęs? Stojam kavytės. Normaliai. Grįžtu namo, kol saulė dar nenusileido. Man atrodo, tikrai nusileis. Matau šešėlį savo Dar beveik 13 valandų. kelionė tolima, o aš labai vėliau. Grįžtu namo, kol saulė dar nenusileido, kol dar matau šešėlį savo kelyje. Nenusibrauksiu prakaito sūraus nuo veido ir nebandysiu atsidust pakelėje. Akja, Slovakija. Kažkokie galiu kapai. Labai. Sustojom Lenkijai Medelyne. Kam įdomu, kainyčių parodysiu. Išalkom, puselis išalko. Kaip mes galim pravažiuoti Lenkiją Be flekį? Nu čia neįmanoma. Nuvažiuojant į priekį negavom, tai dabar gavom. Flekį ir žabarkį. Užkasim biškių ir lėksim, liko 11 dar valandų iki lietuvėlės. Iki namų. Iki namų. O dar princesę pasiimti reikia spėti, mūsų Magytę ir Gytę mūsų katytę. Nu ką, dujos 82 centai, plius minus, kur pavažiuosi. Nu, čia toksai kaip vidurkis. Maisto parduotuviai praktiškai nieko nepirkom. Dar nuolaidos yra, jeigu su kortelė. Mes pamatėm, o nuolaidos 2 perki, tenais iš viso gaunasi papiguški, prie žiūrim muša pilna. Žinau, gal pasienė ten kur nors ir kokiai Bidronkoj yra kokios nuolaidos. Bet Bidronkas mes sieksim jau naktį, tikrai jau niekas nedirbs. Pasakysiu, gėlyčių prisipirkom. Tai už gėlytės tai tikrai labai pigiai. Labai pigiai. Tikrai įmesiu video. Jeigu norėsi, tikrai, pat, kai sako, Lenkuose, tai gėlės yra pigios. Prisipirkom. Oi, turėsiu darbelio grįžus, nes dar atostogų bus kelios dienytės, tai kai krisiu į savo darželį, į agurkus, į pomidorus, jau laukiu. Grįžtom kaip babaušiai, kas vairuoja pervargęs, kas elelė pliumpia. Oi, pavargę esam. Kamštis didžiulis, veda per šutkelius visokius, per bažnytkaimus. O jeigu jau nori geresnį kelią, tai va, per Žešuvą, Karačą sėdėm. Kamštyje didžiulį. Laiko turim, dar 5 valandos iki namų. Tai tokie biški pasiskaičiavimus pasidarėm, kad pravažiavom 8 šalis, tai Lenkija, Čekija, Austrija, Slovenija, Kroatija, Bosnija, Hercegovina, Vengrija, Slovakija. Išleista yra grubiai, va taip, tikrai nerinkom skaičių, tikrai neskaičiavom, kur kokiam tūlikė, kiek ten nuskaičiuoja, kavos puodelis, ten viešbučiai, būna dasipilam kuro, bendra suma plius minus į 3000 įsitekom. Įskaitant
įskaitant tai, kad buvo viešbučiai rezervuoti, plus Ir dovanėlės į tą sumą įėjo. 2 naktis iš tų dienų nakvojo mašina. Taip, 3 naktis, dar ši naktis. Jo. Tikrai buvo ir pataupėm, ir sau leidom labai. Suma didesnė galbūt sudaro kūras ir mokesčiai. Jo, kelių mokesčiai brangiai, paskui tos visus įėjimus irgi bilietai gana brangus yra. Kroatijoje tai keliai žiauriai išėjo brangiai, tikrai, kaip sakau, nesinori tikrai gadinti savo nuotaiką, skaičiuoti kažkokias ten, dėlioti iš čekiukus, ten kapeiką, nu ne tam yra atostogos. Tos visos krizės, čia galbūt nuos Ukrainos karas viską padarė tų kainų pakitimą. Kilometrus paskaičiuoti irgi nėra labai sunku. Paskaičiavom, kiek jau padarėm ir pridėjom, kiek navigacijų dar rodo likutį kilometrų. Skaičiavom 6080 kilometrų. 8 naktis, išėjo 300, suskaičiavom dabar. 321 euras. Jo. Tai vidurkis gaunasi 40 eurų. Dviem žmonėm vieną nakvynę 40 eurų. Iš tų 8 viešbučių vieną buvom užsisakę iš anksto, 2 naktim kur. O visi kiti ekspromtų tiesiog paskutinę minutę, kai kurie netgi 8-9 valandą vakaro. Mes namuose. 2 valandos 30 minučių, mes jau namuose, oficialiai baigta kelionė. Labai blogai, aišku, matomės, nes atbulinė kamera, mes va jau viskas grįžom namo, žolė apžėlusi per tą laiką. Tai vat noriu padėkoti visiems, kas mus sekė, kas mums linkėjo viso ko gero. Labai įdomu, peržiūrų 2389 peržiūros per nepilnas 2 savaitės. Tai yra wow, ačiū jums, mėlieji. Ačiū visiems, kurie dėjo laikus, kurie linkėjo laimingos kelionės. Ir vagi mūsų gražuolė. Ačiū vaikučiams, kas prižiūrėjo katiną, kas prižiūrėjo gėlytės, kas prižiūrėjo agurkus ir pomidorus. Ačiū visiems. Iki kitų kelionių.